Jūsų ekscelencija, prezidentė Gitanai Nausėda, visų pirma, visų moksleivių vardu aš noriu padėkoti Jums, kad Jūs tapote globėju Lietuvos mokyklų žaidynių projektu. Tai ačiū Jums. Ačiū Jums už tai, kad pakvietėt. Kodėl tokie sporto projektai kaip Lietuvos mokyklų žaidynės yra svarbus ir reikalingi Lietuvos vaikams ir jaunimui? Tokiais atvejais visada grįžti pats keliasdešimt metų į praeitį ir prisimeni savo vaikystę, savo paauglystę ir prisimeni, kad štai tokio pobūdžio ypatingai komandinės varžybos, o ir individualios varžybos, jeigu tu kauniesi už savo mokyklą, už savo bendruomenę, nu, tai yra milžiniškas motyvacinis postumis ir jis tikrai pažadina tai, ką aš vadinu bendruomenės patriotizmu. Mes kalbame apie valstybės patriotizmą, miesto patriotizmą, bet lygiai taip pat aš esu įsitikinęs, tuo yra namų, mokyklos, bendruomenės patriotizmas. Ir tada tu matai, kad tavo tos pastangos jos dvigubėja, trigubėja, tu nori pasiekti pergalę, nori būti naudingas savo mokyklai. Tai yra puikus būdas pažadinti žmogaus kūrybinius gebėjimus, fizinius gebėjimus. Ir kartu tai yra puikus būdas užmegsti tą tikrai žmogišką santykį, kuomet tu žaidi, kuomet tu kartu su tavo draugu patiri žaizdą sporto aikštelėje, galbūt net kartais ir taip atsitinka. Na, tada tu supranti, kad tu esi kažko didesnio dalis, komandos dalis ir tai puikiai žadina ir ugdo kolektyviškumą ir būtent tą draugo petį. O kokią įtaką vaikų ir jaunimo visapusiškam ugdymui gali teikti būtent tokie sporto projektai? Žinote, dar antikoje sakė, kad sveikame kūne sveika siela. Aš esu įsitikinęs, kad daugelio atveju tai yra teisinga mintis, nes stiprus kūnas, higieniškas, reiškia, gyvenimo būdas ir kartu sveika gyvensena, jinai turbūt tikrai suformuoja sveiką, tikrai normaliai į pasaulį žiūrintį žmogų, kuris geba ir gražiai bendrauti ir kartu tikrai būti vertingas savo bendruomenės narys. Tai aš manau, kad tai yra tikrai labai svarbu. Tai yra labai svarbu skiepyti tą bendruomeniškumą ir aš manau, kad tą reikia daryti. Ypatingai svarbu, kad štai jaunoji karta pakeis mus, gyvens ateities Lietuvoje ir norisi, kad atsineštų tam tikrus įgūdžius bendravimo, patriotizmo ir kad ji būtų visateisiais savo valstybės piliečiais. Mūsų tauta nėra fiziškai aktyvi ir tas jaučiasi dėja ir mūsų jaunimo tarpe. Kaip Jūs galvojate, ką galėtume padaryti, kad situacija pasikeistų? Nėra taip lengva atsakyti šitą klausimą. Aš tikrai daugybę kartų mačiau jaunus žmonės, jų tarpe ir mano dukras, kurios galbūt vietoje to, kad išbėgtų pabėgioti į lauką, dėja buvo įnikusios į monitoriaus ekraną arba į telefono ekraną. Ir aš sutinku, kad tai yra milžiniškas, na, sakyčiau, milžiniška pagunda tai daryti, nes tai nereikalauja jokių fizinių pastangų. Tu tiesiog įsivaizduoji, kad tu gerai leidi laiką su tuo ekranu. Bet ar iš tikrųjų taip yra, nes aš manau, kad tas bendravimas su ekranu, tai ir yra bendravimas su ekranu. Nors kartais mums susidaro įspūdis, kad mes bendravome su savo draugu, kuris yra už daugybės kilometrų. Bet iš esmės mes bendravome su technikos priemone. Nes aš daugybę kartų įsitikinau, kad štai šitie žmonės po to susitikę akis į akį, nebemoka bendrauti, nes jie įprato bendrauti su techninė priemone. Tai pasistengime daugiau laiko praleisti bendraudami vienas su kitu. Pasistengime tai daryti užsiimdami prasmingą veiklą. Ir aš manau, kad sportinis aktyvumas, kūno ugdymas ir ypatingai kovinės dvasios ugdymas yra tikrai labai svarbus ir nepakeičiamas mūsų gyvenimo elementas. Girdėjome, kad Jūs buvote aktyvus tiek krepšinio, tiek futbolo aikštelėse. Kokiuose dar sporto šakose mėgdavote pasireikšti? Komandinis žaidimas turbūt man buvo pats maloniausias, nors aš po to įnikau ir tikrai visą savo sielos esybę į šachmatus. Šiaip aš geriau ir žaidžiau ir kartu man buvo įdomiau žaisti futbolą. Visą laiką, gal net ir šiandien aš sakyčiau, kad futbolą žaisti man įdomiau. Ir man geriau sekasi, kaip nebūtų keista su mano ūgiu.
Bet krepšinio žaisdavau taip pat, ypatingai pabaigus mokyklą, atsimenu, kuomet pirmaisiais metais neįstojau į universitetą, mes taip ir susitardavome, reiškia, su mokyklos sargu, kad nusileistų į tos mokyklos, kurią mes jau baigėme salę ir mes tenai žaisdavom, nežinau, iki pamelinavimo. Tai šitos laikus aš prisimenu tikrai labai, labai šviesiai ir futbolo stadionas tas pats buvo išnaudojamas, praktiškai žaisdavom jau tamsoje, nes dienos neužtekdavo. Ir atsimenu, jau gerokai vėliau tinklinį žaisdavome, pasistatę mašinas, bet jau tai buvo už kokių 20 metų, kuomet dirbau ankstesnėje darbovietėje, tinklinė aikštelėje, susistatę mašinas su prožektoriais ir žaisdavom naktį tinklinį ir įdomus potyris. Daugim bėdė, bet teisingai, tokiam aktyviam kaip man paaugliui kūno kultūra vis dėlto buvo turbūt viena iš maloniausių pamokų. Dabar jūs esate tikrai atsakingas pareigas, esate Lietuvos Respublikos prezidentas. Ar turite laiko pasportuoti? Taip, tikrai turiu, plaukioju, pastaruoju metu turbūt mano didžiausias fizinis aktyvumas yra būtent baseine. O vasarą, kuomet galima buvo išeiti į lauką, žaisdavom ir krepšinį, žaisdavom ir futbolą. Su futbolu matau, kad reikia jau šiokio tokio masažo prieš pasirodymą, nes patinku iš karto raumenį po kokių 10 minučių žaidimo. Bet pasirengus tinkamai, manau, kad, kaip sakoma, kaip toj sakraliniai frazai, aš vis dar galiu išbėgti į aikštelę. Prasidėjo mūsų naujasis sezonas, Lietuvos mokyklų žaidinių sezonas. Ko palinkėtumėte dalyviams? Palinkėčiau aktyviai dalyvauti, pasitikėti savo jėgomis, jeigu manote, kad gal dar nesate subrendęs, galbūt pagalvokite tiesiog pernelyg kukliai vertinate savo galimybes ir gal tikrai galite prisidėti prie savo mokyklos pergalių. Ir turbūt reikėtų prisiminti ir tai, kad tai yra geriausias būdas sutvirtinti draugystę arba atrasti naujų draugų. Nes tos draugystės užuomazgos, kurios atsiranda siekiant štai gražių tikslų, jos yra tvarios ir jos galbūt leis užmegzti tokias draugystės, kurios tęsis labai labai ilgą laiką. Tai to norėtųsi palinkėti ir ugdykime mokyklų patriotizmą, nes aš kartais matau, kad vaikai, kuomet jie žiūri į savo mokyklų vėliavas, mokytojai, kurie stebi irgi savo mokyklų regalijas, jie tikrai tai reaguoja ir man tai labai patinka tas jausmas, būtent to tokio bendruomeniškumo, tvirto suvokimo savo mokyklos istorijos, tradicijų. Tai yra labai gražus jausmas ir aš norėčiau, kad jisai tarptų ir stiprėtų.